Russell'o Crowe stebimi Klaipėdos Neptūno krepšininkai tris kėlinius kaip lygus su lygiais kovojo su Milano Emporio Armani. Tačiau galiausiai buvo priversti pripažinti jų pranašumą. Dainiaus Adomaičio auklėtiniai Italijos madų sostinėje 71-79 nusileido Italijos vicečempionų komandai. Tikrą šou klaipėdiečiai surengė po ilgosios pertraukos, kuomet vedami Arvido Šikšniaus spurtavo 9-0 ir rezultatas tapo lygus 41-41. Visa likusi kėlinį kova virė taškas į tašką. Dar po trijų ketvirčių klaipėdiečiai pirmavo 54-53, tačiau sustojo ketvirtojo pradžioje, kai šeimininkai greitai įgijo solidesnę persvarą – 65-56. Neptūnas po Donato Zavacko tritaškio dar buvo skirtumas sumažinęs iki 64-69, tačiau jau kitoje atakoje tuo pačiu atsakė ir Bruno Carella, ir mačo baigtis tapo aiški. Nugalėtojams Žemelas Maklinas ir Kronoslavas Simonas pelnė po 15 taškų. Neptūnui 15 taškų pelnė ir 12 kamuolių atkovojo Jerry Grantas. Donatas Zavackas ir Danielis Jungas pridėjo po 14 taškų. Nu, iš tikrųjų patys matėsi, iš tikrųjų, kad tikrai norėjom, stengiamės vykdyti kiekvienus nurodymus. Pradžioje žaidimo sekėsi, bet turbūt ant galo trūko šiek tiek šaltumo. Ir galvoju, kad ir kai kurios klaidos mūsų gynyboje nulėmė turbūt patį galą ir nepavyko. Gale mes padarėm kelias klaidas, jie išnaudojo, tai pataikė tritaškį, atsidūrė laisvai po krepšiu ir tas skirtumas tiek ir tėra, ten trys metimai, tai galėtos klaidytis kelios gynybą, gal nuovargis, gal kažkoks nesusikalbėjimas aikštai. Mes žmonės darom klaidas visai. Sėkmingos jos tos atakos, keli tritaškiai ir, sakau, kelios klaidos mūsų gynyboje. Tikrai prieš tokią aukšto lygio komandą negalim daryti tiek daug klaidų, ypač pabaigoje, kai varžybas eina taškas taškas. Iš tikrųjų, tos nurodymus vykdėm kaip ir tvarkingai viską, bet, sakau, tokios žioplos vaikiškos klaidos ir mumis turbūt išmušė ant galo iš vėžių. Jeigu norim kažką pasiekti, tai negalim mes džiaugtis trim keliniais, turim, sakau, su tokiam komandom 40 minučių kovoti, tik tai galim pasiekti pergalės. Kitą antradienį šios dvi komandos susitiks Klaipėdoje. Vytautas Mikaitis, Basket News LT.